Sveiki. Vienas vaikinas šiandien manęs klausė, Facebook'e parašė laišką ir klausė, kodėl vienas jo bicepsas, berods tai buvo dešinės rankos bicepsas, yra labiau išsivystęs už kairįjį. Ir gan ženkliai skiriasi raumenų forma, tai yra dešinysis bicepsas ženkliai skiriasi nuo kairiojo, jis yra didesnis, jis yra stipresnis. Va, ir nuo ko norėčiau pradėti tai, kad jok žmogus šiaip jau nėra iki galo simetriškas. Ir net jeigu mes padalintume savo veidą į dvi lygias dalis per centrinę jo ašį ir tada sudėtume vien dvi kairės veido pusės ir dvi dešinės veido pusės, tai būtų panašų žmonės, bet tai nebūtų identiški. Tai yra, mes negautumėm identiškų veidų. Lygiai taip pat yra ir su raumenynu. Jeigu mes padalintume žmogus kūną į dvi dalis per centrinę kūno ašį, tai jos nebūtų visiškai identiškos, nebūtų visiškai simetriškos. Ir taip yra dėl to, kad skirtingose pusėse raumenys turi skirtingus prisitvirtinimo taškus ir vienoje pusėje bicepsas, tarkime, gali būti ilgesnis, kitoje trumpesnis, dėl to skiriasi raumenų forma. Ir taip pat dėl to skiriasi raumenų jėga ir raumenų apimtis. To dalyko visiškai ištaisyti, 100% ištaisyti dažniausiai neįmanoma. Bet įmanoma padaryti, kad skirtumas nebūtų labai ženklus. Pirmiausia, dabar, kai pradedate treniruotis, kokiu būdu ta didelė ryškia simetrija išsivysto. Tai išsivysto atliekant pratimus, kuriuose, tarkime pratimus už tangą, kuomet abidvi rankos dirba vienodai. Ką turiu omeny? Turiu omeny, kad jeigu, tarkime, keliate štangą, kurios svoris yra 20 kg, tai labai didelė tikimybė, kad stipresnė ranka, dažniausiai atveju dešinė ranka, kels 11 kg, o silpnesnė ranka kairė 9, suma bus 20. Taip. Bet jeigu tada kažkokiam pratimui, tarkim spaudimui nuo krūtinės arba treniruodami bicepsą, naudosite ne štangą, bet hantelius, tarkime po 10 kg ir bendras svoris taip pat bus 20, tokiu atveju abi dvi pusės, tiek kairė, tiek dešinė kels po 10 kg. Ir kadangi, tarkime, imkime atvejį, kad dešinė pusė yra labiau išsivysčiusi, yra stipresnė, tai dešiniai pusėje tas 10 kg nebus toks didelis apkrovimas, koks bus didelis apkrovimas kairiai pusėje 10 kg. Ir tokiu būdu abi dvi pusės, keldamos tą patį svorį po 10 kg ir likdamos tiek pat pakartojimų, šiek tiek labiau vystysi silpnesnės pusės naudai. Tai yra silpnesnė pusė, palaipsniui pradės vyti stipresnėje. Taigi, jeigu jūsų raumeninė yra kažkokių raumenų grupių, kurios atsilieka viena kitos atžvilgių, turiu omeny kairę ir dešinę pusės, tai viena iš išeičių yra stengtis treniruotis ne su štangomis, bet su hanteliais, kad abi dvi rankos dirbtų nepriklausomai. Ir dar kitas papildomas variantas tada būtų treniruoti po vieną pusę. Tarkime, jeigu treniruojate pečius, tai atlikti mostus iš pradžių, tarkim, 10-12 pakartojimų ir nesvarbu vieną pusę, po to 10-12 pakartojimų kitą pusę. Ar lygiai taip pat galima daryti ir su rankomis kokį nors pratimą. Tricepsui vieną ranką atlikti, tada kitą ranką atlikti. Darbas naudojant po vieną ranką skirai leidžia labiau susikoncentruoti ties kiekvieną pusę. Ir ypatingai labiau susikoncentruoti ties tą pusę, kuri yra silpnesnė. Ir dar kažką norėjau pasakyti, pamiršau. Na, jeigu prisiminsiu, tada pasakysiu kitose video. O jeigu jūs turite kažkokių įdomių klausimų, siųskite, klauskite, aš juos atsakysiu.